Sausio 6-9 dienomis Las Vegase vykusioje tarptautinėje vartotojų elektronikos parodoje CES 2011 dalyvavo per pustrečio tūkstančio įvairių kompanijų. Per 4 parodos dienas į ją užsuko daugiau nei 140 tūkstančių lankytojų, per 30 tūkstančių jų iš 80 tarptautinių delegacijų. Renginio lankytojai galėjo susipažinti su kompiuterinės, būtinės technikos bei mobilių technologijų gamintojų siūlomais naujausiais sprendimais bei produktais. Nuo plonutėlio TV ekrano, moderniausios namų kino įrangos iki išmaniųjų 3D technologiją palaikančių mobiliųjų telefonų. Lankytojai galėjo išbandyti planšetinius kompiuterius, kurių populiarumas pastaruoju metu labai išaugo. Organizatorių teigimu tai buvo bene didžiausias traukos objektas. Daug dėmesio parodoje skirta ir taip vadinamajam 3D kinui. Lankytojai buvo kviečiami ne į kino sales, o būtent namuose įsirengti ir stebėti trimačius vaizdus. Kompanijos pasistengė, pristatydamos ne tik naujausių televizorių su šia technologija, bet ir jiems tinkančią garso aparatūrą, kuri dar labiau sustiprina vaizdą. Parodoje taip pat demonstruoti telefonai, gebantys perteikti 3D vaizdą ir nereikalaujantys specialių akinių. Kita CES paroda planuojama 2012 m. sausio 10-13 dienomis.